Pradžioje nebuvo nieko. Vėliau atsirado kažkas. Tas kažkas virto begalį įvairiausių mažyčių padarėlių, virusiukų. Jie stiprėjo ir panoro priversti kentėti visą, kas gyva. Kai atrodė, kad jau viskas prarasta, mūsų stojo ginti šeši drąsūs superherojai – sveikatukai. Sveikatukai suvienyje savo unikalius gebėjimus ir pasitelkia pagalbon žetonus, priešinasi virusiukams, juos renka ir keliauja namo izoliuoti surinktų virusų. Ar padėsi jiems išgelbėti pasaulį? O gal pasirinksi virusiukų pusę? Daugiau informacijos www.terapublika.lt